Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes medžiojame gigantiškus drakonus žaidime Monster Hunter World. Monster Hunter World yra naujausias ilgos ir plačios Monster Hunter giminės palikuonis. Dauguma šios serijos žaidimų taip ir nepasiekdavo vakarų rinkos, kad ir kokie populiarūs buvo rytuose. O paskutinis šios šeimos atstovas, pritaikytas Europos ir Amerikos rinkoms, gyveno Nintendo Wii konsolėje. Šį kartą Monster Hunter World žaidimų kūrėjas ir leidėjas Capcom atneša medžioklę į PS4 ir Xbox One konsoles, o rudenį žaidimas pasieks ir asmeninių kompiuterių savininkus. Iš karto prisipažinsime, kad negalime vadintis Monster Hunter veteranais, tad ši apžvalga labiau kreips dėmesį į naujus žaidėjus ir atskleis mūsų potyrius žaidimo pasaulyje. Tačiau taip pat apžvelgsime elementus, dėl kurių gali rūpintis ir senųjų Monster Hunter žaidėjai. Monster Hunter World jau savo pavadinime žada didelį pasaulį ir multiplayer funkcionalumą. Apie daugelio žaidėjų režimą pakalbėsime kiek vėliau, tačiau žaidimo pasaulis tikrai nemažas. Ankstesniuose Monster Hunter žaidimuose monstro medžioklės misijos būdavo gan linijinės, o šiame mums atveriamas didelis žemėlapio gabalas, kuriame pilna didelių erdvių, mažų praėjimų, susijungiančių urvų, medžių viršūnių ir panašiai. Pasauliai yra pilni įvairiausių renkamų žolelių, vabalų, kaulų, o greta jų šmirinėja įvairiausi gyviai, gyvenantys savo ekosistemoje ir turintys savitą elgseną. Mūsų tikslai – susekti tam tikras šio pasaulio pabaisas ir jas nugalabyti arba sugauti, rasti naują vietą medžioklių stovyklai ir išvyti ten gyvenantį monstrą, palydėti mokslininkus iki tam tikro taško žemėlapyje ir nuvaikyti juos užpuolusį drakoną. Na, tikriausiai supratote, kad pagrindinis monstrų medžiotojo darbas yra medžioti monstrus, todėl žaidimas nevinioja į vatą ir tai darysime kone kiekvienoje žaidimo pateikiamoje užduotyje. Žinoma, šis darbas tikrai nėra lengvas. Scout Flies pavadinta sistema mums pažymė aplink esančius daiktus, su kuriais galime saveikauti, ar tai būtų akmenys, mirusio gyvūno kaulai, įvairios žolelės ir vaisiai, kuriais pildome savo inventorių, ar medžiojamo drakono pėdsakai nulaužytos šakelės ar gleivių dėmes. Sekdami jomis galiausiai aptinkame po pasaulį klajojantį žvėrį, kurį galime pulti iškart, arba palaukti taktiškesnės akimirkos, kada galėsime pasinaudoti kitais aplink esančiais padarais ar aplinka. Žinoma, Monster Hunter nebūtų Monster Hunter, jei iš nukautų pabaisų odos, ragų, nagų ir uodegų negalėtume pasigaminti fantastinių spigliuotų šarvų ar dantytų kardų. Nugalėjus monstrą, nudirėme jam odą ir susirenkame kitas naudingas dalis, kurias pridavę kalvėje gauname šalmus, pirštinės, batus, diržus ir kitus šarvus tiek sau, tiek savo katinui paliko. Žinoma, dažniausiai vieno monstro nepakaks visam rinkiniui darančių rūbų, tad mūsų medžioklis turi išsiruošti į dar vieną medžioklę. Kiekviena šarvų dalis turi atskirus efektus, kurie stiprina mūsų atakas, gelbėjo nuo tam tikros žalos ar atstato staminos ir gyvybės taškus. Todėl iš skirtingų pabaisų dalių sumesti šarvai gali turėti tam tikro monstro medžiokliai palankių savybių rinkinį. Ginklų gamybos skiltis kalvėje gali pasirodyti kiek kebloka, o ir pačius ginklus atrakiname gan lėtai, ir būtent dėl jų reikia tą patį monstrą medžioti net keletą kartų. Kiekvienas iš 14 skirtingų ginklų turi savo privalumų ir trūkumų, stiprybių ir silpnybių, bei atskiras valdymo schemas ir kombo judesius. Jei nesate tikri dėl žaidimo pradžioje pasirinktos kuvaldos, niekas niekada nedraudžia pasiimti skydą ir ietį ar du aštrius peilius į kiekvieną ranką. Monster Hunter World yra pirmas serijos žaidimas, kuriame išvysime ilgus vaizdo intarpus ir išsamų tutorialą apie tai, kaip valdyti veikėją, medžioti monstrus, keliauti po pasaulį, gamintis ginklus, susijungti į grupes su draugais, dalyvauti kovų arenoje, įsirengti namus, gauti bei vykdyti užduotis ir panašiai. Būtent ši dalis labai džiugina mus kaip naujus serijos žaidėjus. Žaidimas kone kas minutę gelbėjo tavo netikusią medžiotojo sėdynę nuo įvairiausių bėdų, patardamas, ką darytų tikras medžioklis. Nors vartotojo sąsaja dėl tutorialų ir visokių kitų žaidime egzistuojančių sistemų gali atrodyti perkrauta, ji pakankamai intuityvi ir pateikia visą reikiamą informaciją. Visgi žaidimas suteikia galimybę gerokai pasiknaisyti po įvairius meniu, inventorių, visokiausių geralų gamybos langus bei Quick Select juostos nustatymus, tad čia galima šiek tiek pasiklysti. Net nekalbame apie pačio žaidimo nustatymus, kurie tikrai painus. Tačiau tikrai rekomenduojame nusistatyti kameros reagavimo greitį iš normalaus į itin greitą. Tai mums ne kartą išgelbėjo kailį. Viso žaidimo metu mus lydi puikios orkestrinės kompozicijos kurtos Akihiro Narita ir Zhen Lan Kang.
kurie dirbo prie visos eilės kitų Monster Hunter žaidimų. Tad Monster Hunter fanai apsidžiaugs išgirdę jau pirmuosius akordus. Kompozicijų nėra labai daug, bet jos puikiai tinka tiek kovai, tiek žolelių rinkimui ir šarvų kalimui medžioklių miestelėje. Todėl pasikartojantys garso takeliai tikrai netrukdo. Garso dizainas žaidime tikrai fenomenalus. Kai menkiausia klaida gali kainuoti pusę gyvybės stulpelio įnirtingo mūšio metu, mes norime žinoti, ar mūsų užsimotas kalvijas užkabino drakoną. Ar drakonas ruošiasi leisti strimgalviais mūsų pusėn, ar inkšdamas šlubuoja šalin. Ar mes tas sprokstantis akmuo pataiko į raguotą pabaiso šarvą ar į minkštą pakaklę. Visa tai puikiai atsispindi garso dizaine, kuris mums net nematant į mus ristis pasiryžusio milžino leidžia puikiai suprasti, ką jis netrukus darys. Viena iš žaidime egzistuojančių šalutinių sistemų yra visų kelionių metu mus lydintis ištikimasis palidovas Paliko katinas. Šis kaip tikras Sančio Pančio gali ne tik atnešti mums gyvybės stulpelį pildantį žalią vabzdį, bet ir drąsiai tankuoti drakoną, kol mes ieškome, kur pasislėpti, kai atšimpa kardas. Savo Paliko galime aprėdyti tokiais pat šarvais kaip ir mūsų, o nuo to jis darosi dar stipresnis. Kita sistema žinoma yra amunicijos, pastų, viralų ir tepalų gamyba, kurios pagalba galime pasigaminti staminos ar gyvybės stulpelius plėčiančius gėrimus, elektros šoką sukeliančius ar užmigdančius pastus, ar prigrūsti pilną statinę parako, kurią susprogdinsime miegančio monstro pašonėje. Prieš griebiant drakoną už žagų svarbu pasistiprinti. Taip sako miestelio vyriausiasis šefas ir su savo pagalbininkais mums vos panorėjus kas kart iškelia puotą, kuri gali papildyti gyvybės ir staminos stulpelius, suteikti papildomos apsaugos ar stiprybės artėjančioje kovoje. Tokių mažų ir keistų sistemų Monster Hunter World tiesiog pilnas. Čia galime ieškoti naujų įrankių savo katinukui, auginti žoleles, jei jų misijose prisirenkam per mažai, galime žvejoti, apžiūrėti savo namus, į kuriuos pritempiame krūvą pasaulyje sutiktų gyvių ir panašiai. Paprasčiausio medžioklės malonumo ieškotojų galvų šios sistemos neapsunkina, o norintiems pasigilinti, tai dar visa krūva valandų papildomo turinio. Kaip ir žadėjome apžvalgos pradžioje, norime pakalbėti ir apie naująjį MMORPG primenantį multiplayer funkcionalumą. Nors gali pasirodyti, kad po pasaulį naršysime su krūva kitų medžiotojų, jei to nenorite, to ir nebus. Įsijungus žaidimą galite susikurti žaismo sesiją arba prisijungti prie kito žaidėjo sesijos. Į misijas galite keliauti vieni, arba iškeliauti padėti į bėdą papuolusiam kolegai. Jei norite žaisti su draugais, galite sukurti slaptažodžio apsaugotą sesiją. O jei patys pakliūnat bėdon ir nebeįstengiate įveikti rimtesnės pabaisos, iš žaidimo meniu galite išsiųsti signalinę raketą, o prie jūsų sesijos greitai prisijungs kiti žaidėjai. Nors daugiausia valandų žaidimo pasaulyje praleidome vieni, niekada taip nesijautėme. Keletą kartų puolėme į pagalbą kitiems ir vieną kartą prašėm pagalbą sau. Tad nors kitų žaidėjų ir nematėme, jie visada buvo šalia. Po tokios litanijos tikriausiai būtų verta pakalbėti ir apie žaidimo istoriją. Serijos veteranai nenusteps sužinoja, kad mūsų tikslas yra Elder Dragon, kurį per jūrą ir atsekė mūsų ekspediciją į naująjį pasaulį. Istorija paprasta kaip 2 centai – žmogus prieš pasaulį. Šioje ekosistemoje išgyventi ir įsitvirtinti yra itin sunku, tad mūsų darbas yra tirti ir medžioti pabaisas, mažinti jų populiacijas, padėti mokslininkams nukeliauti ten, kur jiems reikia. Viskas sukasi apie lavos kalną, primenantį Elder Drakoną Zoram Magdaros, kuris greuna viską savo kelyje ir mūsų misija išsiaiškinti, kas čia vyksta, ir susitvarkyti su ugninio monstro kelionės pasekmėmis. Gilių ar itin širdį suspaudžiančių istorijų mes čia nerasime. Scenarijoje nebus ir staigių viską aukštinkojama verčiančių vingių. Mums tai labai netrukdė, nes iš šio žaidimo to ir nesitikėjom. Istorija yra tiek gili, kiek gali įsmeigti kardą į drakono pilvą. Ir to pilnai užtenka. Norime pripažinti, kad Monster Hunter World tikrai ne kiekvienam. Čia reikia nemažai laiko praleisti mieste, gaminantis pastos ar gėralus ir naujus šarvus ar kardus. Monstro medžioklė užtrunka nuo 10 iki 30 minučių, o kartais jie tiesiog yra gudresni ir stipresni už žaidėją. Visgi tokia grandinė veiksmų bent jau mums tikrai patiko, o po kiekvienos misijos susidėjus naujus šarvus ir apriedžius savo katinuką naujai užduočiai dažniausiai sakydavome: na, gerai, dar vieną. Žaidimo pasaulyje praleidome kone 20 valandų, tačiau kiekviena žaidimo sesija džiugina naujienomis ir įvairiais netikėtumais medžioklėje ir medžioklių mieste. Mieste gavome naują butą ir mažą mėgstiniuotą paršelį, o kiekvienas monstras pasiūlo naujų iššūkių.
Visgi žaidimo žemėlapiuose praleidus bent keletą valandų pradėdavome jaustis kaip tikri medžiotojai, kurie išmano visus netikėtumus sutinkamus pavojingame pasaulyje. O jau nukautos pabaisos nebeatrodo tokios baisios ir neįveikiamos. Būtent ši žinių bagažo ir naujų iššūkių jausmas ir verčia mus vėl ir vėl įsijungti Monster Hunter World. O kai jau kalbėti apie mūsų žavųjį palydovą paliko. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Monster Hunter World.